Na ką, labas vakaras. Sveikinuosi su jumis. Lietuvos laiku 8:30 sielos aritmetikos rubrikoje. Dėl to šiandieną neturiu su savimi nuostabios mūsų knygos sielos aritmetikos. Dėl to kartu negaliu sveikintis, bet esu visada erdvėje su to pačia knyga, nes sielos aritmetikos rubrika nesvarbu, ar mes ją turime ar ne, nesvarbu, ar mes kur esame, svarbu tai, kad erdvė yra viena ir mes kuriame tą įprotį, tradicijas, ritualus, kuriuos kuriame patys taip, kaip mes norime, taip, kaip mes mokame. Labas Giedre, matau prisijungiusią, sveika Vilma, labas Giedre, ačiū tau už linkėjimus, aš tave labai šiltai apkabinu ir myliu, ačiū visiems. Ačiū visoms, kurios rašo, kurios būna erdvėje ir man be galo gera jausti, kad ši kelionė būti savimi yra nuostabus dalykas ne tik man pačiai, bet nuostabus dalykas, kuris tampa jau pasaulinėme lygmenyje. Negaliu pasakyti ir negaliu meluoti, jog net nesapnavau, kad kada nors gyvenime būsiu Saudo Arabijoje ir dirbsiu su moterimis, nes tiesą pasakius, sapnavau prieš 4 metus, jog šioje šalyje kažką darysiu ir kursiu. Šiai dienai esu su jumis sveikinusi šį gražų vakarą sielos aritmetikos rubrikoje, kur kartu atidarau su jumis šitą fantastišką erdvę. Ir sakau iš visos širdies labas vakaras ir siunčiu visoms didžiausius linkėjimus iš Saudo Arabijos. Nuostabiai kitos kultūros, kurią, aišku, dažnai šokiruoja. Ir nėra paprasta čianais būti moterimi, bet tuo pačiu aš matau ir žaviuosi, kaip stipriai keičiasi kultūra ir kaip stipriai keičiasi moterų požiūris į jų laisvę, kaip keičiasi vyrų požiūris į moteris. Ir pažiūrės geriau, būnant man čia daugiau negu savaitę šioje šalyje, aš supratau, kiek daug mes patys savo šalyje arba savo kultūroje jau praėjome ir kiek mes moterys esam pasistumėję ne kovoti prieš vyrus ar už vyrus ar su vyrais ar prieš, tiesiog būti tam pačiam lygmenyje, kuomet tiek vyrai, tiek moterys susitinka kaip širdies į širdį, kaip žmonės, kaip kūryba, kaip meilė. Todėl šiandieną noriu pašnekėti apie temą, kuri yra būti savimi. Šiandieną sutikau moterį, kuri išsitatiravusi, radau tatiruotę ant jos kojos apačios, kadangi visos yra apsidengę labai daug sluoksnių. Pamačiau ant jos kauliuko gražiai parašyta bijų. Ir aišku, aš priejau prie jos ir mes pradėjome šnekėti ir visa kultūra būti savimi yra didžiulis pokytis šitoje šalyje. Bet aš norėjau, jai priminiau ir pasakiau, kad ne tik šitoje šalyje būti savimi yra didžiulis pokytis, aš tikiu, kad visame pasaulyje būti savimi yra didžiulis pokytis. Todėl šiandieną noriu pakalbėti apie tai, nes gaunu iš jūsų klausimų nemažai ir vienas iš klausimų, kurį parašė šiandieną Lina, irgi apie tai, kada mes toj pačioj savo nuostabioje šalyse Europoje, kur gyvenimas yra žymiai geresnis, kalbant apie situaciją, ne finansinę, bet situaciją leidimo prasme, laisvės, išorinės netgi laisvės prasme. Bet vis tiek mes kiekvieną dieną turime suvokti, jog bet kokie iššūkiai, kurie mes galim lyginti su kitom šalim, galim nesilyginti su kitomis šalimis, gal mes nekeliaujame ir net nežinome, kur yra geriau arba kur yra blogiau, ir tai yra visiškai ne tame esmė. Esmė yra, koks tavo santykis yra savyje, būti su savimi ir būti savimi. Ar mes esame labai stipriai įtakojami ir pasiduodame visiškai aplinkai, kuri mus neša ir nuneša. Ir tuo pačiu metu Linos klausimas buvo apie tai, kad jinai yra 3 vaikų motina ir turi darbą ir neturi vyro. Ir kaip jai vis dėlto išlikti tame santykėje su savimi, kada laikas bėga, lekia ir turi be galo daug ką padaryti, tiek vaikų atveju, tiek darbe, tiek karjeroje, tiek namuose. Ir šitas momentas ateina iš tos vietos, kaip aš kiekvieną kartą noriu priminti, aš pati primindinėjau savo, nes ypatingai šioje kelionėje turiu labai didelį iššūkį
būti savimi kitoje kultūroje, kitose įstatymuose, kitoje tvarkoje ir kitas dalykas kitoje rutinoje, dienos rutinoje, kuomet tikrai yra tiek daug veiklos, jog sunku, jau galima pasiklysti ir visiškai pamiršti, kas yra vidinė ramybė. Kadangi turiu praktiškai 18 valandų veiklos per dieną, realiai labai sunku yra atsipalaiduoti ir medituoti. Aš tiesiog noriu priminti jums ir Lina, atsakant tau šitą klausimą, vienas iš svarbiausių dalykų būti savimi, neįrodinėjant niekam savo tokybės arba asmenybės, ką dažnai žmonės maišo, ką reiškia būti savimi. Mes dažnai prilimpam prie savo zodiako ženklų, prie savo aprašymų, prie savo charakteristikos, prie savo veiklos, prie savo profesijos ir sakom, aš toks, ne kitoks ir niekaip kitaip aš negaliu pasikeisti. Buvimas savimi tai ir yra pats jautriausias ir tyriausias ir, aišku, reikalaujantis daugiausia dėmesio jūsų išoriniai veikloje, didžiausio dėmesio reikalauja viduje. Aš esu. Ta refleksija, kuomet jūs esate užsiėmusi, kuomet mes turim daug vaikų, daug reikalų, daug darbų, daug kelionių. Šiuo metu turiu be galo daug projektų toj pačioj Saudo Arabijoje ir toj pačioj Lietuvoje ir Ispanijoje. Ir vėlgi, kaip sugrįžti į tą momentą, kuomet aš esu. Mes sugrįžtam į tą centrą, o kas aš esu. Tai santykis su savimi prasideda iš vidinio ryšio su savimi. Vadinasi, mes negalime ir neturime prarasti to ryšio su savimi, nesvarbu kas. Vadinasi, niekada mes negalime pastatyti ar kitų žmonių, ar kitų situacijų į pirmą vietą negu patį save. Nes jeigu mes pastatome save į galą, aišku, visos situacijos ir visa realybė pradeda mus statyti irgi į galinę situacijas. Ne dėl to, ne iš narcisizmo, kad mes turime mylėti save ir dėl to kiti turi mus mylėti, ne. O iš tos vietos, kad jog aš esu, jeigu aš esu tavo energetinė vibracija, Lina, miela Lina, visai visiškai kitaip keisis, nes kadangi Lina mini apie klausime apie tai, jo grįžusi namo, jog darbuose yra be galo daug užduočių iš jos darbuotojų, darbdavių ir grįžus namo yra be galo daug reikalavimo dėmesio iš vaikų. Ir mano vienas iš tau iš pirmųjų klausimų yra, Lina, ar tu susijungi su savimi, kaip aš esu? Gyvenimas niekada, išorinis gyvenimas nesustos, jisai kaip voverės ratas gali tik suktis, gali ir didėti, gali ir greitėti, bet ar tavo vidinis santykis su savimi yra ryšyje, tavo sąmoningam ryšyje su savimi? Dėl to pirmas iš pirmiausių momentų, kuo didėja labiau pagreitis išorėje, tuo didesnis gylis santykė su savimi turi atsirasti. Vadinasi, mažyčiai ritualai prieš išeinant iš namų, kaip pakvėpavimas 12 kartų, nebūtinai klausant nemokamos meditacijos aš esu, kurią galite įsigyti leonorabiju.com puslapyje meditacijos paskyroje, bet tiesiog pakvėpuojant, giliai įkvėpiant ir iškvėpiant, atsikėlus ryte, prasivalant, praplečiant savo energetinę aurą, subalansuojant energetinį ryšį su savimi, kuris yra tarsi šviesos kanalas, kiaurai einantis per jūsų stuburą ir praeinantis per uodegį kaulį, per kojas, per padus į žemę. Vadinasi, iš viršaus šviesos ir meilės energija kiaurai eina per jūs ir centruoja, visą laiką centruoja, kad neišsimuštume mes iš emocinių bangų arba iš įvykių, kurie yra išoriniai, taip? Nes mes turim vadovautis arba rekomenduoju jums vadovautis, kas man be galo padeda, nesvarbu, ar aš keliauju, nesvarbu, su kiek žmonių dirbu, nesvarbu, su kokiom kultūrom dirbu, nesvarbu, su kokiais iššūkiais susiduriam kiekvieną dieną. Svarbiausia yra tai, kad suvoktume, jog vandenynas turi be galo daug bangų, kuomet pučia vėjai, bet vandenyno dugne yra visada ramu. Žmogus lygiai taip pat gali vadovautis tuo pačiu principu. Mes išoriškai tam ir turim tas personas, turime fizinius kūnus, turime 3D gyvenimą, vadinasi tą fizinį materialų gyvenimą, kuriame visko vyksta ir vyks visą laiką. Bet mes turim tom pačiu metu vidinį pasaulį, tai yra mūsų dvasinį pasaulį, kuris gali gilėti, jeigu mes savo sąmoningumu, savo mūsų šeimininkas, tai yra dėmesingumas ir sąmoningumas, užduoda intenciją būti taip kaip jūs, reiškia, mano tas aš, mano kūrėjas, mano gyvenimo kūrėjas, sukuria būti. Vadinasi, jeigu aš esu,
Nesvarbu, kokį vėją išorėje pučia, vadinasi, aš niekada nepamesiu savo centro, neprarasiu savęs ir nepamiršiu savo tiesos, dėl ko aš esu. Todėl būti savimi, mėlyje ir mėlosios, yra didžiulė praktika ir nuostabus gyvenimo būdas, kuomet mes nenuvertinam save, nelyginam save su kitais, nepastatom kitus į priekį į save ar save į galą, nebandom kitiems užlipti ant galvų, o mes kiekvieną kartą, matydami bet kokią situaciją, priminam, kad visos situacijos yra sprendžiamos iš vidinės ramybės, iš vidinio gylio, tik ten galima aptikti savo sprendimus. Todėl, sutrumpinant visą šitą, atsakant į Linos klausimą ir visą šitą temą, kuri yra tiesiogiai transliuojama iš Saudo Arabijos, su didžiausiais linkėjimais, didelis būrys moterų čia yra pasiruošusios aukti ir, aišku, yra didžiulis, didžiulis, tuo pačiu nemažai yra reikalaujama energijos, nes tai yra absoliučiai nauja banga šitoje šalyje laisvėti moterims, suprasti, jog aš esu, tai yra lygiavertiškas momentas bet kurioje lytyje ir bet kuriame fiziniame kūne ir bet kurioje šalyje. Ir šitos moterys po truputėlį, šita šalis po truputėlį pradeda eiti link ten. Dėl to aš įkvėpta šitos šalies kultūros ir situacijos tiesiog noriu priminti mums visiems, kad aš esu centrotiškumas ir energija, kuri pirmiausia yra jūsų viduje, kaip kanalas, kaip šviesos kanalas, kaip energijos stulpas, kuris kiaurai eina per jūsų stuburą, yra jūsų surinkimo taškas. Tas 12 valandų, taip, tas visada surinkimo taškas, kuris neišeina nei vieną pusę, nei gerai, nei blogai, nei lyginimusis, nei į liūdesį, nei į džiaugsmą, tiesiog į centrotiškumą, jog aš esu, o tas, kas tu esi, tu pasirenki pati, vadinasi, tavo dėmesingumas įprasmina tavo dieną, įprasmina tavo kiekvieną žingsnį ir įprasmina tavo gyvenimą dideliam iš didesnio paveikslėlio, vadinasi, kiekvieną kartą, kada tu pavargsti, kada tu išsibarstai, visada sugrįžk į 12 kartų kvėpavimą. Tai yra 5 minučių darbas. Sugrįžk į 12 kartų kvėpavimą, kurį gali daryti, jeigu turi laiko 20 minučių su įrašu. Aš esu meditacija, kurią nemokamai gali rasti leonorabijų.com puslapyje. Arba tiesiog 12 kartų giliai įkvėpk per nosį ir iškvėpk per burną. 13 kartą sujung visą energiją, kuri kiaurai eina per tavo stuburą, praeina per kojas, per padus ir kiekvieną kartą su kiekvienu įkvėpimu ir iškvėpimu savo kartoji. Aš esu ir aš esu tai, kas aš noriu būti. Ir tu gali pasakyti, aš esu perteklius, aš esu ramybė, aš esu sveikata, aš esu sprendimas, aš esu žinojimas, aš esu meilė. Viskas, ką tu nori prasminti, nežinau, savo visą dieną, savo sekantį žingsnį, savo būtį, savo savaitę. Todėl linkiu labai stipriai mums visiems ir visoms būti savimi, bet ne iš aprašymo, ne iš išorės, o iš vidinio gylio. Man gražiausia yra žiūrėti į žmonės ne tie, kurie yra pasiekę išorinių dalykų, kaip pinigų pripažinimo, bet tie, kurie parodo savo būtimi, kas jie iš tikrųjų yra, vadinasi, gyliu. Gyliu, kuris nebūtinai turi labai garsiai rėkti ar labai garsiai matytis, bet tas gylis, kuomet ateina didžiulės audros ir yra tas sprendimas, nes inkaras yra nuleistas į dugną ir laivas nesudūžta audros metu. Mums be galo svarbu nerti ir nerti ir nerti į save. Todėl, mielosios ir mėlėjai, be galo linkiu gilinti ir lavinti ir plėsti savo meditacijas. Meditacijas, kurios nebūtinai turi išaukti į begalinį laiką, taip, bet meditacijos, kurios tampa jūsų ritualais. Apsivalyti savo energetiką, taip, pasidaryti energetinį kvėpavimą, susijungti su energetinė ašim, kuri visada jūs surenka. Ir apie tai mes kalbam be galo daug Lūnos misterijos ir išminties mokykloje, kuri neužilgo, jau visiškai neužilgo prasidės.
Kovo 9 dieną mes pradedame ir atidarome oficialiai Lūnos mokyklą online, kur bet kas, bet kuri moteris iš bet kurio pasaulio krašto, lietuviškai kalbėdama gali prisijungti. Tai yra mūsų mokykla, kur mes turime savo uždarą bendraminčių ratą, jau Facebook'o grupę ir žinome, mes turime mokyklą, kur kartu su išminties, su Leonoros Lūnos išminties energetiniais mokymais, meditacijomis ir praktikomis, klausimais ir atsakymais mes nersime į fantastiškus atradimus apie tai, ką reiškia būti savimi ir ką reiškia iš vidaus, iš gylio aktualizuoti ir gilinti ir gyvinti savo gyvenimą, nesvarbu, kiek mes vaikų turime. Aš kalbu apie moteris, kurios turi 15 vaikų ir galbūt turi tik tai trečdalį vyro, nes vyrai turi ne vieną žmoną čia. Ir aišku, ir dirbančios moterys, ir pradedančios jau, kaip sakoma, oficialiai turėti savo teisės. Taigi mes galime atkreipti dėmesį, kad nėra padėties be išeities ir mes galime savyje, nesvarbu, kokioje situacijoje esame ir kartais tikrai atrodo į situaciją sunki ir nematau išeities, pradėkime jos ieškoti ne išorėje, o mums reikia truputėlį atsitraukti nuo tos situacijos, kuri taip arti mūsų ir taip dažnai mes ties jie susifokusavę, kad mes net nematom sprendimo būdų. Dėl to mums reikia atsitraukti keliais žingsniais nuo tos situacijos, o kaip mes galime atsitraukti? Atsitraukti tik tai nerti į gylį, tam, kad iš gylio galėtume pamatyti. Aha, o koks yra išeities būdas mano šitoj situacijai, kuri mane suka greičiau negu mano pačios mintys ir sprendimai gali išsukti. Todėl gilus kvėpavimas, energetinis koncentracija į ašį ir, aišku, energetinis valymas. Visą laiką grįžusios namo, prieš einant miegot, ar smilkalai, ar tiesiog jūsų intencija, ar tas pats dušas, kurį nusiplaunat ne tik vandeniu, bet ir savo mintimis, savo mintis, savo intenciją, kad aš šiandieną noriu nuplauti visą nuovargį, noriu nuvalyti visas negatyves mintis arba žmonės, arba jų intencijas, arba projekcijas į mane, ne dėl to, kad kažkas blogesnis už mane ar geresnis, o dėl to tam, kad aš galėčiau kiek galima daugiau atsitapatinti nuo savo kūriamo gyvenimo teatro ir jį pamatyti iš šalies kaip žiūrovas, žiūrovė, kad galėčiau kažką keisti. Dėl to mums reikia gilaus kvėpavimo, didesnio gylio susijungiant su savimi iš vidaus ir tik tuomet mes galime pajausti, ką reiškia gyvenimo architektūra, kuomet mes iš šalies nevertinami savęs, perkūrėme tai, ką esame sukūrę. Dar kartelį noriu priminti, viską, ką matome aplinkui, tai yra mūsų kūryba, kuri atėjusi iš senelių, prosenelių, proprosenelių ir tai yra mūsų genetinė kūryba, pasamoninė kūryba, mūsų dvasinė kūryba. Ir, aišku, mūsų mentalinė kūryba, ką mes per gyvenimą išmokėm. Todėl labai linkiu į visą tai, į gyvenimą pasižiūrėti kaip į daugialypę mokyklą ir tikrai imtis pagaliau, kaip sakoma, didesnių apimčių, tai yra didesnių sprendimų, kaip minties, projekcijos, intencijos gale ir darbas su energetika. Nes energetika tai nėra kažkoks tai šakutėmis per vandenį darbas. Energija tai yra nuostabus instrumentas, kur mes kiekvieną dieną su juo dirbame. Tiesiog vienas dalykas, kada mes nežinome, kaip dirbti, tarkim, su kompiuteriu, ir kitas dalykas, kai mes truputėlį išmokstame. Tai būtent tai, kas yra susiję su mūsų mintimis, kas susiję su mūsų energija ir mūsų dėmesiu, apie tai yra išminties ir misterijos mokykloje Lūna. Jeigu norite daugiau sužinoti apie tai, būtinai pasidarinsime nuorodą jau viršuje, neužilgo. Ir aišku, jeigu norite prisijungti, rašykite mums į info@leonorabiju.com ir būtinai mes padėsime jums prisijungti prie šitos išminties ir misterijos mokyklos, kuri prasideda jau kovo 9 dieną. Nu ką, aš visoms ir visiems siųsdama linkėjimus iš Saudo Arabijos. Rytoj manęs laukia dar vienas nuostabus didžiulis būrys moterų, su kuriomis susitinku rytoj ir ketvirtadienį ir jau kitą pirmadienį su jumis sveikinsiuosi iš Ibicos salos. Tiesiog noriu kurti tuos tiltus tarp skirtingų pasaulio šalių ir suvokti, jog buvimas savimi tai nėra religija, buvimas savimi tai yra išmintis, tai yra išeitis. Ir yra galimybė tapti laisvam ne nuo sistemos, ne nuo kultūros, ne nuo žmonių,
o dėl žmonių, dėl savo šalies arba dėl savęs. Taip, nes viduje nereikia bėgti nuo nieko, kada viduje mes susitinkam save, mes pradedam kurti savo mintimis ir energiją tai, ką norime, kada susitvarkome savo dėmesį, tai yra fantastiškas gyvenimas, kol mes galime plėsti, turtinti ir tapyti ją savo spalvomis. Na, o kas nori sujungti praktiškai visą tai kartu, jau balandžio mėnesį, 3-5 dienomis, atvažiuoju gyvai pravesti fantastišką detox savaitgalį kartu su Vytautu Vaičaičiu ir visa bijų komanda savo seserimis Ieva ir Eglė, kurioje mes valysime ne tik organizmą, bet ir savo emocinį, energetinį, mentalinį kūnus. Be galo daug dirbsime ties tai, ką Lūna kalba per išminties mokyklą. Ir aišku, svarbiausia, kad susitiksim visos kartu pabūti ir atšvesti savo gyvenimą. Taigi, mielosios, jeigu kyla klausimų, būtinai rašykite info@lunorabiu.com, rašykite į sielos aritmetiką. Ačiū, Lina, tau už klausimą, kurį trumpai tavo klausimo įkvėpta ir, aišku, įkvėpta savo kelionės. Norėjau pasidalinti ir energetinėmis praktikomis, kur Luna tikrai neria giliai į tai ir mes mokomės ir atradinėjam, ką reiškia žmogaus minties galia. Taigi, mėlyjei ir mėlosios, labai gera visus jausti ir matyti, labai gera nepaleisti šitos mūsų tradicijos, sielos aritmetikos tradicijos, būti kartu čia ir dabar. Siunčiu dar kartelį šiltus linkėjimus iš karštos Saudo Arabijos ir labai šiltai apkabinu ir visos moterys be galo klausinėja apie tai, ką reiškia būti moterim šalyje, kurioje aš gimiau. Aš manau, kad yra be galo graži dovana būti moterimi ten, kur esame gimę, nesvarbu, kur esame gimę, svarbiausia, kad ten, kur yra mūsų širdis, ten ir yra aš esu. Iki pasimatymo, šiandieną sielos aritmetikos frazę linkiu išsitraukti kiekvieną iš jūsų. Gal turite kas nors online knygą arba popierinę, išsitraukite ir vadovaukitės tą frazę visą šią savaitę. Mūsų savaitės frazė, aš esu. Būti savimi yra didžiulis menas, kurį įvaldyti užtrunka laiko, bet atneša be galo daug naudos. Gero vakaro, šilti apkabinimai, labai visus myliu, gera man jausti, kad šita mūsų bendruomenė irgi auga. Ir iki kito pirmadienio jau iš Ibicos salos per sielos aritmetikos rubriką susitinkame 8:30 Lietuvos laiku. Ačiū, iki.